Sveikas, Andriau. Labas, Ana. Smagu girdėt. Kur esat? Aš taip nežinau kodėl, bet vaikštau aplink katedrą. Galbūt negaliu nusiraminti po vakar dienos koncerto Valdovų rūmuose. Geras koncertas buvo? Fantastiškas. Sakykit, o kada paskutinį kartą jūs koncertavot Klaipėdoj per jūros šventę? Aš tikrai jaučiuosi labai kaltas prieš Klaipėdos žiūrovus, kad aš jūros šventėj seniai negroju ir norėčiau šį kartą ištaisyti šitą netektį, kompensuoti. Bet jūs žinot, kad klaipėdiečiai jūs labai myli ir jau labai seniai, jau daug metų, ar ne? Klaipėdoj visada yra miestas, kur tu atvažiuoji ir tu gauni daug meilės. Taip, jūsų dainos yra tautos dainos, galima taip pasakyti, visi žino, moka ir tikriausiai dainuos kartu su jumis kruizinių laivų terminale. Tai smagu, laukiam jūsų čia, Klaipėdoj geras oras. Atvažiuokit anksčiau, jeigu bus laiko ir pabūriuosim kartu. Gerai, įkalbėjot. Gerai, tai gero kelio atvykstant ir lauksim čia. Iki, pasimatysim. Iki. Na va, atvyksta. Pasilgė. Tie, kurie plaukia per vandenyną, net ir tie, kur nuskęs tik pradėję kelionę, visi jie su saule leidžiasi ir kyla. Priminti tau tavo svajonę.